I think it was one of typical first games of the season. Teams are still not in the best balance, of course, and not the best quality of basketball, but what I can say and emphasize, congratulations first of all to my team and players and everybody for the first win of the season. And second, it was incredible character that we show in a very, very critical moment of the game, and extra effort from all the guys, especially the guys that came from the bench. And I think in those moments, we made a difference and turned the game in our hands. So there is a lot of things that we need to improve. We have now enough time till the second game to analyze the things and to work on our basketball shape. There's a lot of details, and time is in front of us. So one more time, thank you for congratulations for to my players, and our opponent was also in. Thank you for a very good performing this game, and I wish them best of luck in the rest of the season. Komentuodamas susitikimą, treneris minėjo, kad tai buvo tipinės pirmos rungtynės, kuriuose buvo nedaug kokybės, tačiau treneris pasidžiaugė komandos charakteriu, kurį Utenos komanda pademonstravo kritiniu momentu, kai buvo labai sudėtinga, ypatingai dėkojo žaidėjams kilusiems nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Taip pat treneris didėjo pagarbą ir varžovams, padėkojo už gerą kovą ir palinkėjo sėkmės tolimesnėse kovose. Congrats with the first victory. I want to ask, you started the game very well. You put big energy. You played at home. And you think it helped for the ending of the game? The energy which you put, you know, in a bad situation for an opponent team? I think, you know, that was really by the energy point, you know, it's a huge, huge effort from our guys. And this gave us chance. They gave us to breathe in a critical moment of the game. So with this effort, with this approach, with this kind of level of energy, of course, you can compensate some problems that you have on the other side. So we start well the game, but like I said, I didn't expect that we're going to play perfect game right now. It was up and down. Then we had in the third quarter really, really some bad momentum of the game. But like I said, you know, especially the players from the bench, they gave us extra effort and extra energy. And we had a chance to turn the game and to take it in our hands. And till the end, you know, I think we should have more or less close win in our hands that we end up on the end. Klausimas buvo apie komandos energiją, kuri pasižymėjo rungtynių pabaigoje ir leido susigražinti tą persvarą, iniciatyvą, susigražinti savo rankas. Ką treneris sakė, kad dar kartelį pakartojo, kad tą teigiamą energiją ir gerą impulsą davė žaidėjai nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Tiek. I know you as a coach, and I know that you love to make big rotation of the team, to put all them work hard. And I want to ask if Ernestas today and Marius was the almost the key players in the game. Of course, we can emphasize Marius and Sederevičius as well. But I can say it was a team win. I can put a point of those two guys, but I was a momentum of the game where we needed to change something, and we go with a small ball, with a small lineup. I was working very well in that situation because we had a lot of problems in a one-on-one defense, and after that, you know, of course, in offense with three ball handlers, was easier for us to organize the offense, and I think that was especially from those two guys, you know, but the special support for the team, and you know, this is the time that I was also I congratulate them. But I say it was a team game, it was a team win, team game. So good job from those guys, but in general, good from everyone. Klausimas buvo apie puikias rungtynes sužaidusius Ernestą Sederevičių ir Marių Valinską, ar jie buvo tie vadinami raktiniai žaidėjai į pergalę šiandieną. Ką treneris atsakė, kad
Taip, mes galim išskirti tuos du žaidėjus, tačiau kelis kartus treneris akcentavo, kad visų pirma tai buvo komandinė pergalė, bet dar kartelį pagyrė ir šiuos du auklėtinius. Vertinu tikrai labai gerai. Manau, kad realiai buvo mūsų rungtynės. Gėlai, kad paleidom tikrai. Turėjom absoliučiai iniciatyvą ir nesugebėjom tom pasinaudoti. Kokios priežastys? Manau, kad truputį pavargom ir matomai gal dėl to nuovargio. O gal ir ne tik dėl nuovargio, gal tiesiog reikia tai išmokti. Na, per dažnai siuntėm juos prie būdų metimo linijos. Mes metė 8 būdas, jie metė 30. Tai yra didžiulis skirtumas, kad rungtynės realiai sprendžiasi taškas į tašką. Ir jo, šiaip labai didžiuojas šiandien vyrais. Aš manau, kad mes žaidėm gerą krepšinį. Ir buvom verti pergalės, bet kažko pritrūko. Žiūrėsim video, gilinsimės, stengsimės toliau spręsti tai, ką reikia spręsti. Metėt net 33 taškių, pataikė gerai tik Briunkė, visi kiti metė labai blogai, gal per daug tų tritaškių, gal balanso tokio trūko? Ne, nesutinku, ne per daug tritaškių. Andris 4 išsimetė, Keilebas 4, Čionsis geras metikas 6 išsimetė, Denelis geras metikas 5 išsimetė. Krepšinį tai būna, kad reikia pataikyti skylę, mums šiandien kartais nepasisekė, bet manau, kad tas ta atkarpa, kada mes kitą atkarpą laimėjome, 15-0. Gal dar daugiau ten buvo. Taip, jūsų suolas buvo trumpesnis už varžovų, jaunimas nežaidė, o pažėra tik pasirodė pabaigoje, kai reikėjo gelbėti, spausti, gal reikėjo į samprato anksčiau įvesti, galbūt lengviau jam būtų išėjo. Ačiū labai už mintį. Būtinai, ne, apsvarstysiu, peržiūrės video ir galėsiu parašyti raportą tau. Šarūnai, gal nori ko paklausti? Kaip sekės, Šarai, pirmą kartą? Gerai, labai gerai. Sunkus debiutas. Sunkus. Turiu tokį klausimėlį iš patirties. Man labai patiko trečias kėlinys jūsų ir labai norėčiau sužinot, ar tai yra jūsų indėlis, ar Artūras kaip komandos seniausias žaidėjas, vyriausias, nes žaidėjų kūno kalba visiškai pasikeitė. Ar jūs matote, kad po tokių kalbų ir sunkių momentų pirmoje dalyje, po ilgosios pertraukos pokalbių viskas pasikeitė? Tai ar manote, kad tie dalykai jums padės ir ateityje? Nelabai supratau, kurie Artūro patirtis. Artūro patirtis jūsų kalba, trečias kelnys išeita visiškai į kitą kūno kalbą. Aha, mes truputį išėjom dar į kitų penketų. Mes pradėjom su Kajum ketvirtoj pozicijoj. Išėjom su juo po to trečioj, Denelis ketvirtų. Ir tai mums leido labai gerai gintis gan ilgą laiką, kol mes nepavargo. Mes labai gerai užėmėm plotus aikšteliai. Labai gerai gynėmės pick-and-roll situacijas ir praktiškai nežinau, kiek mes ten jūs 7 minutės, bet aškų išlaikėm ar kiek. Tai aš manau, kad būtent tai mums leido tą gerą gynybą, mums leido pajausti ir skonį polime. Ir, na, krepšinis pats, žinai, nuo gynybos prasideda. Žinai. Tai jo, ir, na, truputį ir prisitaikėm apie to, ką varžovas ginasi, nes pagal tai, ką mes matėm iki sezonės rungtynėse, truputį buvo kitokia gynyba. Tai truputį prisitaikėm. Nu, ir žinoma, Artūro faktas taip pat nulėmė dabar. Poliukienas ilgą laiką, anksčiau prieš keletą metų, buvo grinai gynybinis žaidėjas, o dabar tiesiog stengiasi draskyti prasiveržimais varžovo gynybą. Ar čia buvo jūsų nurodymas, nes nėrės iš kailio, ypač prie rungtynių dalynai, ir visų rungtynių metų stengdavosi nuolat veržtis prie krepšio? Jis labai daug atiduoda jėgų gynyboje ir šiandien žaidė nors 27 minutės, bet pagal tai, kiek jis atiduoda aikštelėje, atrodo, kad jis žaidė 47, žinai. Kadangi Marčiu mes dabar statom į žaidėjų, jis daugiau yra su kamuliu ir mes bandom sukurti tas situacijas, kad jisai galėtų užaštrinti. Kažkas pavyko, kažkas ne. Į pabaigą Martynas pavargo, bet be jokios abejonės jis buvo labai didelė priežastis to mūsų rano vadinamo.
Minėjot, kad ieško dar į žaidėją, ar tik į žaidėją, ar dar kažkokio kitos pozicijos žaidėją? Šiam momentu ieškom tik į žaidėją, o na, priklausomai nuo to, koks bus į žaidėjas, pažiūrėsim, ar mums dar liks kapeikų. Mhm. O tas jaunimas vietinis, mažiai, Andrijauskas, Nabažas, Pocevičius, nu, jie dar be žali yra, ar jie gali nors kažkiek padėti šį sezoną, ar tai tik ateitie žaidė? Šiai dienai tai ateitie žaidė. Jie stengiasi treniruotėse, stengiasi dėtis, na, jiems labai sunku, nes labai daug informacijos, daug pamokų, bet jie stengiasi ir na, jie yra komandos dalis. Minėjote, kad pavargote gale ir norėjau paklausti, ar naujas žaidėjas pridėtų pasitikėjimo Collinsu ir Misteriu, nes jie kol kas turi dirbti ne savo darbą. Skučius Smithas tikrai neblogai spaudžia kamuolį ir Čiaunsiui buvo tiesiog nelengva atrasti savo metimus. Žinom, koks jis yra taškų rinkėjas ir jo tie metimai tikrai buvo sudėtingi. Tai ar manot, kad naujas tas žaidėjas būtent ir padėtų pagrindiniam savo žaidėjam rinkti tos taškus, kurių jie iš jų tikėtis? Bekės abejonės, man reikalingas žmogus, kuris na, Martynas gerai žaidžia žaidėjų, man patinka, ką jisai daro, bet man reikalingas dar vienas žmogus, kuris kontroliuotų tai, kas vyksta aikšteliai. Nes kartais mes pametam tą kontrolę, tą sužiūrėjimą, kad visas aikšteliai vyktų, kaip turi vykti, žinai, kad visi žinotų, kas vyksta, kad visi būtų on the same page. Ir kartais mums trūksta tokio tikslumo išpildyme, kaip pavyzdys, kur mes užpuolėm paskutinę ataką po timeouto tritaškį, kur Andrisas įmetė. Tai vat kartais mums prie aktyvios gynybos mums pritrūksta išpildymo va, tokiose detalėse, kad mes sukurtume jam metimą. Jis yra žaidėjas, kuriam reikia sukurti metimą. Tai jo, tu dalinai esi teisus.